Sveiki žiūrovai, čia Aurys Alūzas ir šiandien ypatingas filmukas, kuo jis ypatingas. Pamėginsiu čia dirbti pinigų. Čia tokia kvaila mintis kilo. Tai aš nusipirkau keletą bilietų. Apšiai, nežinau, nesu žaidęs jų. Bet pagalvojau, nufilmuosiu, kaip aš laimiu 5000. Pažiūrėsim, kaip man čia išėjęs. Tik aš iš pradžių reikia su taisyklėms susipažinti, tai prieš tai noriu pasakyti, kad nekart tokio to namuose gali būti pavojinga. Jums net įskaityta, ne, neina. Palaukit, patvarkysim, ką nors tai. Gerai, nutrinkite apsauginį sluoksnį. Kas tas apsauginis sluoksnis? Gerai, suprasiu. Tai aš turiu 2 po eurą, maniau tiek užteks, gal laimėsim ką nors. Gal numėti net iki 5000. Gerai, kas čia gero. Pirmas žaidimas yra steukso simbolį, laimėsite šalia jo nurodytą prizą. Okei. Okei. Aukso simbolį. Čia turbūt... Ai, čia pirmas žaidimas. Tai nutrinsim ir jeigu prie jo rasim tą dalyką, tai laimėsim tokį prizą. Okei. Čia turbūt jums kažkiek keisti garsai, tai tas debilas ten maitinasi. Nu, tegul. Gerai, išsiaiškim toliau. Tai... Tiek ir tereikia mums žinot. Aišku, reikia rasti aukso simbolį. Kaip jau rasim prizą. Gerai, viskas suprato. Tai pradėkim nuo šito. Sėkmės 7. Trinsim su mano barako raktu. Nes jis man labai patikimas. Fak, aš nežinau, kaip aš galiu trinti su viena ranka. Kaip nors. Gerai, pirmasis čia. O, nepataiko. Čia plaukit, taip neišėjęs. Plaukit. Nežinau, aš radau kažkokią žvaigždę, ką gali reikšti žvaigždė. Aš nu jums viską rodyt, fuck, kaip reikia sugalvot. Radau žvaigždę. Žvaigždė. O čia. Fuck, aš taip neištrinsiu. Fuck. Kaip matot, šitam nieko nelaimėjau. Nes žvaigždė yra šūdus, jį nieko mums neduoda. Dabar taip, žiūrėkite, aš viską nubraukiau. Kaip jau žinot, 5 nelaimėjau. Bet dar nenubraukiau 5000. 5000. 1. 10. Ir 2. Vienas iš tų gali būti laimėjimas. Pradėkime nuo mažiausios sumos. Gerai, mėginkim vienetą. Galbūt vienetas bus tas. Dėl kurio galėsiu džiaugtis. Kas per nachu yra moneta? Labai mano rankas yra plius, turbūt jums nelabai matosi. Bet aš gavau monetą. Kas man iš monetos? Fuck you. Dabar mėginsiu dvejetą. Gavau taurę. Vau. Tikrai aš taurės ir norėjau. Ir dabar liko 10 ir 5000. Davai, 10 eurų. Ne! Arba. What? Aš nelabai supratau, bet prie 10 000 buvo, prie 10 tai yra, buvo parašyta. Fuck, čia nelabai matosi. Prie 10 buvo parašyta sidabras. Ką reiškia sidabras? Ir rasti aukso simbolį. Eik tu na! Čia buvo taurė, sidabras, moneta, žvaigždė. Liko 2. Vienas iš šitų gali būti laimingas. Tada gaučiau 5000. Nu, davai.
Dabar braukiu pirmąjį, 5000. Gavau skrynę. Ačiū už skrynę. Ir liko paskutinis. Paskutinis šansas laimėti 5000. Nu, davai. 5000. 5000. Nu, jiks. Gavau piniginę. Piniginę 5000, eiktų, na. Gerai, pereikim prie kito žaidimo. Kas gali būti kitame? Jei rasite 3 kartus ar šitą pačią sumą, ją laimėsite. Su vienu bietu gali laimėti 7 prizus, jie sumuojami. O, blėt, aš laimėjau 0. Gerai, mėginam. Tai sužinosim. Gerai, braukiu pirmąjį. Jei bus 3 tokie patys skaičiai, aš laimėsiu. Pirmas skaičius 5. Nu, davai, dar 5 tu. Antras skaičius 10. Šūdas. Reikia 5 arba 10. Ne! 2! Dabar liko dar 3 užbraukti ir turi būti 2, 5 arba 10. Jeigu ne vienas iš šitų, lieka tik teoriniai šansai. 2! 2, 2. Jeigu dar vienas iš šitų dviejų bus 2, gausiu 2 eurus. Atsipirks biletas 2 gubai, nes mokėjau 1 eurą. Davai, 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 davai. Ne! Au! Au, 10! Jeigu gaunu 2 arba 10, laimiu vieną iš šitų sumų. Čia tai geras, paskutinis. Davai, davai, davai. Buvo 2, tai buvo 5, buvo 10, 2, 2, 10, 5. Nelaimėjau nieko. Fuck you. Nu, nu, jis nieko nelaimėjau. Du buvo du po... 3 po 2 buvo. Gerai, kad mes...